Sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną, Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė, pirmoji diena, mūsų laukia paskutinioji tiesioginė transliacija rungtynės. Kalbos apie metimą, Kazačiūnaitė, jos prasiveržimas link krepšio nuo lentos aikštėje. Žingsnį nėra, prasiveržimas link krepšio, čia Ieva Bogdanavičienė, Šuskė. Jos prasiveržimas link krepšio, būta kontakto su Kazačiūnaite, kamuolys krepšyje, du taškai, kad tokių progų įturės. Masenytės perdavimas į kraštą, Gabija Šekždaitė, trys taškai, labai gražiai sudėjo kamuolys. Verpstė sudėtingas jos metimas, kiek per trumpas, kova dėl kamuolio, čia du taškai su pražanga. Daugilė Šarauskaitė pasižymė. Baltkojienė, trys taškai, kokios krepšininkės emocijos. Pirmai ketvirties komanda dar nėra patyrusi nei vieno pralaimėjimo. Daugilė Šarauskaitė po labai ilgos pertraukos. Šekždaitė. Oi, Daugilė Šarauskaitė pučia kamuolį praktiškai nepašokusi. Kazačiūnaitė. Nebijo Šarauskaitės ir šiandien trys taškai. Taip pat primena, kad komandinių pražangų vos dvi šiame kelnyje susirinko jos, bet čia du taškai su pražanga. Nei viena varžovė negalėjo apie kitokį variantą net ir pagalvoti. Gabija Šekždaitė atbėgo iš gynybos. Toks rezultatyvus. Bet intrigos netrūksta. Čia trys taškai. Ir jis nebūtų lengvų taškų. Kraujūnaitė veržiasi link krepšio iki galo. Du taškai. Šitaką išgrįčiau. Moterų lygoje. Kraujūnaitė po pertraukos pelno du taškus su pražanga. Šulskė. Jos perdavimas Šekždaitė, Bogdanavičienė iš toli, trys taškai, bingo, penktasis. Tai Vilniaus Kibirkšties Vilniaus krepšinio mokykla iš aštuonių. Perimtas kamuolys Šulskė ir puikia uoslė nuo lentos, du taškai. Kibirkšties tikras krepšinio savaitgalis Švyturio arenoje, galbūt ir pratesima. Jėva Bogdanavičienė link Karalienės taurės. Druskytė visiškai laisva, trys taškai. Buvo labai daug laiko prisitaikyti, trys taškai. Šį tritaškį Karolina. Kepienaitė, stepteli, perdavimas Šekždaitė iš toli, trys taškai. Penkioliktasis taškas, kokias pakankamai didelis. Nenustyksta vietoje Kondratavičius, čia iš pokrepšio du taškai. Kokį spurtą organizuoja Aistės. Labai smagios rungtynės, intriguojančios iki pat pabaigos. O dabar pats metas grožėtis ir Aisčio Lasamų pergalės šokių. Antrus metus iš eilės Karolinas Taurė keliauja į Kauną. 79, 71, tokie yra galutiniai. Skaičiai švieslentėje, sveikinimai Aistėms, na jos nusipelnė.